Labas vakaras, BCF LKL čempionato gerbėjai. Šiandieną su jumis sveikinamės iš Taišos Prienų Skycop namų arenos čia. Nes šiandieną Prieniškai priima, galima sakyti, turnyrinės lentelės kaimynus Kėdainių Nevėžio. Prienų Skycop Žygimantas Senavičius, Darius Šuipis. Šis iš trijų taškų zonos ir štai taip, rungtynės pradeda Prienų Skycop. Tomas Lipkevičius prameta iš pokrepšio. Kurioziška situacija, kuris sėkmingiau baigėsi Prienams. Gecevičius pelno. Erstas. Dar vienas metimas ir septinta linija šiandien Skycop komandoje. Dabar Varnas perima kamuolį ir stengiasi greitai iš karto ataką. Martynas pražanga Malkų migrantų ir dabar jau tikrai tuos šansus besigūrančius Nevėžio krepšininkus. Varnas iš trijų taškų zonos pataiko. Martynas 10 sekundžių. Metimas labai netaiklus. Junakovičius Varnui iš jos padėties. Varnas jau vieną tritaškį pataikė, pataikė ir antrą. Junakovičius. Na, galima tiesiog rizikuoti prie trijų taškų linijos, tačiau Lipkevičius prieina per Junakovičiaus. 6 sekundės Nevėžio atakai. Herstas nėra jis pats geriausias metikas, tačiau pataiko. Pataiko tritaškis, atiduodant ekipą. Čia Martino Junakovičių be pražangų sustabdo Skycop ir Gecevičius greitoje atakoje metą iš toliai. Martynas 3 taškai ir per pusę. Taigi, o po dviejų kelnių 31-29 permainingos ir įdomiuose rungtynėse. Čia dabar jau Gabrielius Maldūnas išsikeičia ginamaisiais Nevėžius, tačiau Zaidas Herstas sugeba sustabdyti Darių Šamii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 i
pristabdyti Hersą. Dante Parkeris antrasis iš eilės, Nevėžio tritaškis. Gecevičius. Jo perdavimas spėja Zuidas Herstas, dar iš jų pražangos čia nėra. Miniotas, du taškai ir pražanga. Nevėžis bėga, įjungęs aukštesnę pavarą. Nežiūrėjau klaidą. Gecevičiaus perdavimas Lukauskiui. Koks dabar jo perdavimas ir du taškus su pražanga pelno Dariušas. Nes čia Martino perdavimas prie Granto Junakovičius. Malkolmas iš toli ir pataiko Malkolmas Grantas. 11-0. Varnas. Palei galinę liniją Martynas Varnas. Idealiai serviruoja kamuolį į Nikitai Balašovui. Tai yra jau rezultatyviausios jo rungtynės BCL čempionate. Dariušas, na kaip čia klysti toks patyręs žaidėjas. O Dante Parkeris baudžia Prienų Skaiko klubą maksimaliai. Jis nauta motyliai, tačiau perdavimo nėra. Grantas iš toliai, Malkolmas Grantas. Jis ketvirtajame. Išmerė iš užtvaros. Ir prieš jį Balašovas per jo ranką metą Martynas Gecevičius ir Prienų Skaiko snaiperiai šiandien. Skaiko Regimantas Miniotas prieš Gecevičių. Vėl vidurio polėjas prieš gynėją. Martynas Gecevičius. Sonatas matų pelno Nevėžis ir Zaidas Gerstas ar perima kamuolį. Štai taip, keičiasi viskas, du taškai ir pražanga Gerstas. Žingsniukas atgal, metimas krėjo pro šalį, Miniotas atkovoja kamuolį polime ir išsaugo dar savai komandai galimybės. Varnas, Martynas Varnas, Skaikop iškovoja sunkia, varginančią pergalę, tačiau tai yra devintoji. Šios komandos pergalė BCL LKL pirmenybėse, Nevėžis iš dugno šiandien nepakyla. 81-78. Toks galutinis rungtynių rezultatas. Ir Skaikop išgyvena šį mačą permainingos lygios atkaklios rungtynės. Manau, visiems mums žiūrintiems šį mačą esantiems neutraliems krepšinio gerbėjams vaizdas aikštėje tikrai turėjo patikti.